chair. Ko je čia reikia? Sapnas. O velnės. O gal ir ne? Laikas kelias. Išalko. Šaldykis maistą? Va čia tai nesąmonė. Gal šildytas bus skanesnis? O, velnės, va šitą tai jau nemoku. Tikriausiai šiandien liksiu be pusryčių. O, velnės, dar spėsiu ant žinių. Va šitą tai jau nepakėsiu! Grįžk, ragana, grįžk! Gal čia jie? Sparčiai, sparčiai. Tai ką nusprendė? Negaliu, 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 man reikia jos! Tau reikia vaikelį to. Elektros! O kam tau reikalinga? Jos negaliu gyventi, man labai svarbi jį. Prašau, sugražink man elektrą. Na gerai, mylote. Gražins tau elektrą. Bet prižadėk man, kad ją tamsuos. Pažadu, pažadu! Džiaugiuosi, kad susigražinau geriausią savo draugę.